Kampelyje po senu krėslu gyveno linksmas variukas. Ten jis pynė nuostabų tinklą, dainavo tylų vakarėlį. Pribėgo pekinukas, smalsus kaip visada, pažiūrėjo pūkuotomis akimis, ką tu darai, kur eini. Voriukas nusišypsojęs tarė, ašmenininkas čia mano namai, iš stebuklingų plonų siūlų piešiu dieną iš dienos. Pekinukas nustebo, o kaip sumaniai tu piniesi, aš irgi taip norėčiau, tik mano letenos nesupranta. Ir dviese jie sėdėjo, kalbėjosi iki vėlumos. Šuo norėjo draugauti su voru, o voras visai nebuvo baisus. Nuo to laiko jie žaidė, draugė leido dienas. Šuo pasakojo apie lauką, voras apie pasakas aušroje.